Sveiki, mėlyjeji. Sveiki visi. Mes, Gintarė ir Tomas Lausgalviai, esame šioje nuostabioje salėje. Dabar mes jums ją truputėlį pademonstruosim. Tai yra elektronikos rūmų sporto salė. Na, mums jinai labiau primena šokių salę. Ir dėl tos priežasties mes čia esame, kad norime jūs visus KTU universiteto bendruomenį, žinoma, ypatingai studentus, taip, pakviesti į šią salę jau šį trečiadienį, 18:30. Mes laukiame visų studentų, kurie ir, aišku, ir darbuotojų, ir dėstytojų, kurie dar neskiria dešinės kojos nuo kairės. Padėsime tai padaryti ir išmoksime keletą įdomių dalykų, tai yra šokių. Susipažinsime su muzika. O 19:30 laukiame pažengusių šokėjų. Taip, tie, kurie jau yra susipažinę su šokiais. Kurie jau žino, kur kairė ir dešinė. Teisingai. O dar mes turime staigmeną visiems tiems, kurie nori ne tik pašokti, bet ir pasportuoti. Turbūt esate girdėję, kas yra zumba. Taip. Įtin smagios treniruotės, aktyvios, super, super fainos su Lotynų Amerikos ritmais. Kviečiame ir jas. Tai ketvirtadienį, 18:30, pirmoji pamoka. Ir norime pasakyti, kad šios visos šios savaitės pamokos, tiek trečiadienį, tiek ketvirtadienį pamokos, yra nemokamos. Todėl tiesiog ateikite, atsiveskite savo draugus, nebijokite, ateikite po vieną į šokius, galbūt čia susirasti savo porą. Ir žodžiu, lauksime jūsų jau šį trečiadienį, studentų gatvė 50, Elektronikos rūmų sporto salėje. Berods 100, auditorija 100. Surasite. Iki.